Sveiki visi, šiandieną biškį toks ramesnis video bus. Iš pat pradžių mažai kalbėjau per video, nes šone žvejojo kitas žvejys, tai nenorėjau trukdyti. Tai va, tai čia va dabar pasiruošimas vyko žvejybai. Tai palinkėsiu gero žiūrėjimo, nepamirškit paspaust subscribe mygtuko. Ir nežvino. Nu va, kolegai, pirmas lynas. Matot, žvejojo tvenkinį, net nežiūrė. Šitam tvenkinį ant dugninių realiai nesu žvejojis. Nauja vieta, viskas. Šiaip visai gilus tvenkinys. Gylis gal iki kokių 6-8 metrų. Kaip tokiam tvenkiniui, tai čia buvo įdavaliai. Kiek žinau, yra karosų, linų. Lenda legendos, kad karpių yra, kurie gali siekti 20 kg. Tai nežinau, bandysime kažką, ganėtinai vėlai užsimečiau meškeres. Gal apie 7:30 jau pilnai užsimečiau. Kol kas kebimų nebuvo. Šiuo metu yra užmestos 2 meškeres ant boilių. Viena ant gyvo masalo. Tai viena išmesta 10 mm česnakinio boilio balto. Kita karpinė užmesta ant tutti frutti ar kažkas tokio, neatsimenu. 18 mm arba 15. O su kitu feederiu tai ant gyvos bandau bent kažką pagauti, bet kol kas visiškai yra momentro. O nieko nebus, lauksime rytinio kibimo. Tai tiek žinių kol kas. Oi, tu beklan. Šito nesitikėjau. Oi, ne. Nu va, su tokiais įvykiais. Tai va, antras kibimas. Dabar 10 valanda. Va, pirmas lynas, viena žuvė jau kažkur pabėgo, tai va, nedidelis, nu bet kažkas kimba. Tai labas rytas, dabar 6 valanda ryto, atsikėliau, o jėtus kaip šalta,
Laukia gal 10 šilumos. Eisiu pasišerti, persimės meškerės. Lauks matulio kibimo. Naktį turėjom, jau kaip ir minėjau, 2 kibimus. Tai iš pat pradžių išvažiavo, o ant feederio. Man atrodo, karosas arba lynas buvo, prie pat krantą atskabino. Tada po pusvalandžio kitas kibimas buvo, lynas užkibo. Kol kas setelyje, bet vėliau, kai jau prašvis, kai jau baigsime žvejybą, pasižiūrėsime, paleisime. Ir jo, dabar einam toliau žvejoti ir laukiam kibimų. Davai. Šalta, tai negaliu, rankų nebeveikiu. Reikia eit gal pabėgiot ar kažką biškį sušilt. Kažkokių kibimų jau atsiranda ant feederio. Mano manimo mailius. Nes toj vietoj, kur šeriuosi, matos, kad ant paviršiai duodas belekai. Va, vėl kibimas buvo. Reikia išlaukti, gal ir ne mailius. Bet labai jau tokie staigus trumpi kibimai, tai spėčiau, kad mailius. Ant metod feederių visiškai nulis. Ant boilių nieks nenori kibti. Gaila, šitai. Nelabai veiksmai yra. Naktį va šiek tiek daugiau buvo. Bet tai tuo ir baigėsi. Gaila, kad sliekus netyčia palikau masale. O masale buvo ir dzikų. Tai nei vienas slieko nebeliko, dzikai viską suvarė. Nes ant sliekų geriausiai ir kibo. Dabar lieka tik tais dzikais ir kukurūzais bandyti gaudyti. Šiaip dar turiu keletą kadrų iš praeitų žvejybų. Video iš jų nedariau, nes neužteko medžiagos. Bet pagalvojau, kad galėčiau dabar įkelti. Nes vis tiek jau mūsų feederių sezonas į pabaigą eina. Pradės man lydekas jau. Va tada tai žinokit bus veiksmo. Turim jum naujienų paruošę. Tai va, tai pasigražėkit šiais vaizdais iš praeitų žvejybų. Ir gero žiūrėjimo toliau. Ką tik geras kibimas. Ant feederio, net drega suka. Kažkas gero čia jau, ne? Ne, didelis.
pasiimti. Va. Lama pusantra bežinu. Pasiimt neškai dvien. Nu va, nebuvo žodis, ten žalina priežina. Ne apie tokį. Nu, šiandieną pirmas iš gražiųjų. Karasiukas, nelabai didelis, bet jau virš kilogramą turėtų būti. Kol kas šiandieną pirmas, žiūrėjom toliau, gal nepasitraukti iš spoto. Bet tai tokie durni kibimai, va taip ir pasakysiu. Tikrai čia mailius turi dužyti ant tos mancikus, nes nėra jokio normalaus patempimo, tokie staigus. Net nespėjai surieguoti, kas vyksta. Dugninių meškerių realiai nieko dar visi nepagalėjo. Nu, realiai nieks yra nekimba, tai. Pabandysim paeksperimentuoti. Nes labai ant slieko kibo. Pabandysim juos apgauti. Juos dėl slieko kvapo kibo. Tokį. Žiūko, čia snakinė. Opa. Ir papurkšma. Oi. Štai va, va tokio. Blodvaram, tai čia gaunas kaip smirdantis dalykas, kaip kokias uodamusės lervos ar kažkas tokio. Pažiūrim. Kas jūdina. Nu, būtų smagu pagauti dar bent vieną karosą ar baliną. Tai kas čia per... su tokiam daryt. Varykščia. Tai va, žvejybą baigiam. Dabar kažkur apie 10 valandą. Per visą žvejybos laiką buvo 2 normalūs kibimai. Vienas atsikabino prie kranto. O kitą pavyko ištraukti, šiaip tai visiškai veiksma nėra, labai prastai. Tai va, tai pasižiūrim, ką pagavom, paleidžiam ir bus viskas šiai dienai. Štai toks mažas lynas. Dabar va, galima normaliai pasižiūrėti, naktį nieko nesimatė ten, kas užkybo normaliai. Visiškai mažiukas realiai. Va, eismą paleist. Ir viskas bus. Tai va, žvybą baigiam, kaip matėt, vienas lynas nedidelis užkybo. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki kitų žvybų.